las llamantas. Ara veig que aquí home va la xuma, potser pas me n'anem resengat. No puc crec si aquest any es pot xumir les botes que t'espaqui a l'arranca. Això és el que s'ataca, Rashichus. Rashichus a ser enterpiat d'una sextana i ayer. Rashichus не повик ста перенити до шкута, що у Йонас Валенчуна сусідір Бадарві на пражанга, та й у генерала поігерай. Прєш потягнемо штейток і лідо команда, проляйте бокс Валенцодома сир келяудема стар пірмосіас і рентросіас Іспану. Lygos, o štai dabar atrodo įsitvirtino jau pagrindinėje Valencijos sudėtyje. Vilniaus komandos bandymai kartais sėkmingi, kartais nedaugiai sėkmingi pasivyti varžovus. Dabar ketvirtoji pražanga Jonui Valančiūnui. Na, visiškai netoks, kokį esame įpratę jį matyti šiandien, yra Jonas Valančiūnas. Netoks, kokį norėjo jį matyti, aišku, visi Vilniaus komandos sirgaliai. Ketvirtoji pražanga, žaisti taip pat rezultatyviai ir efektyviai kaip ir pirmame kelinyje, o dabar pražanga, penktoji asmeninė pražanga Jonui Valančiūnui. Ir taip, šiandien jis nesužaidė, šiandien su juo susitvarkė varžovai ir matyti, kad nesusitvarkė pats su savimi Jonas Valančiūnas. Ką tik jaunam žaidėjui tokių